Gegužės 11 dieną Prienų kultūros ir laisvalaikio centre nuėdėjo dar vienos jau visų pamėgtos šventės kūrybos oazė garsai. Šiais metais dizainerių mažiau, tačiau kaip pagrindinių organizatorių Sonata Šalčiuvienė teigė, dalyvių mažiau, bet kokybė neprastėja. Ji taip pat prasitarė, jog dėl finansinių ir kitų problemų ši oazė tikriausiai paskutinė. Tačiau ilgametis renginio draugas remėjos UAB Terina direktorius Jonas Vosylius bijo tokias kalbas šalin ir sakė, mes dar ką nors sugalvosime. Belieka tik laukti kito pavasario, kad išsiaiškintume, ar iš visų Prienų kampelių jaunimą ir netik gebantį suburti renginys dar džiugins mus. In the morning, I fever all through the night. Sun lights up together, moon lights up the night. I light up when you call my name, and you know I'm gonna treat you right. You give me fever. Sakykit, ar oazė vis dar įdomi? Ar ši šventinė tapo bangesnė šiek tiek? Šiaip manau, kad įdomi, bet vėlgi nenoriu aišku apie tai kalbėti, bet visur finansai daro savo. Mažiau dalyvių, mažiau suvažiuoja, mažiau gal ruošiasi, mažiau turi lėšų pasiruošti įdomiau, bet man atrodo vis tiek smagu vaikams. Dalyvių mažiau, tačiau vis tiek yra daugiau ar mažiau. Kaip pati tikriausiai stebėjote, kaip vertinate lygį kolekcijų? Tiesą pasakius, labai mažai mačiau, bet liūdna tai, kad visi ką sukuria, tą atvežą, o mes praktiškai darom nuostatus ir prašom, kad jie pasidomėtų tam tikrą temą. Šiame tema yra Art Deco. Būtent ir drabužiuose norėjom išvelgti kažkokius elementus, kažkokius kirpimus. Tai buvo keletas kolekcijų su panašiu stiliumi, bet vis tiek smagu, svarbu vaikai pasireiškia, kuria daro kažką. Kas sudaro komisiją? Komisiją sudaro 7 nariai, menininkai, fotografai, dailininkai, būtent siuvimo įmonių atstovai. Kaip apdovanojami bus dalyviai, ar bus išskiriamos kažkokios finalininkai, kažkokios laimėtojai? Tai bus 3 pagrindinės vietos, 1, 2, 3, tai pačios geriausios kolekcijos ir planuojam nominacijas. Nominacijų bus daug, kad būtų apdovanota kiekviena mokykla. Koks amžiaus cenzas, ar daug mažų dar dalyvauja? Čia šiemet dalyvauja nuo 6 klasės, 6 klasė ir toliau 12-okai. Taip. Ar pati dar nepavargote organizuoti šią šventę? Ne, nepavargau, bet turbūt, kad jau paskutinį. Can hear it in my eyes, and when I talk, I'm feeling less my head.
Sveika. Kaip tau oazė renginys? Ar patinka čia būti? Patinka. Ar žiūrėjai kitų dalyvių kolekcijas? Ar įdomu buvo? Žiūrėjau kelias. Kaip manai, kaip jums pasisekė šiandien? Buvo kelių klaidų, bet visai pasisekė visai gerai. Ar tikite šiandien laimėti? Nelabai. Ką tau apskritai gyvenime reiškia mada? Ar svarbu tam? Apranga? Kažkiek svarbu, bet nėra jau labai, kad laikausi ten visų madų ir vaikausi jų. Kaip manai, ar per tokius renginius galima pasisemti idėjų kasdieninį gyvenimą? Manau, galima. Tai galbūt šiandien ką nors gražaus pamatai? Mačiau kelias kolekcijas, kurios tikrai patiko. Sveikos merginos, ką tik pasirodyt, kaip pavyko šiais metais? Kur dizaineriai mūsų? Ne, aš viena. Puikiai pavyko. Kas dar padėjo tau šiemet kurti? Gintarijo ir Laurita. Pernai kūrė viena. Kaip... Ne viena. A, visai metais kūrėte? Ne, mes kūrėme pernai metais su Gintarijo, dabar dar prie mūsų prisijungė ir Laurita. Pristatyk šiais metais, kodėl sukūrė būtent tokią elegantišką. Kodėl sukūrėm? Todėl, kad mes paaugom jau metais visus ir tiesiog taip gimė tokia idėja, kad norime būti šiais metais elegantiškos. Kaip manai, ar Azija vis dar įdomi pieniečiams ir visiems iš Prienų rajono? Tu, kaip manai? Aš manau, kad tikrai įdomi, nes jeigu nebūtų įdomi, nebūtų salėje tiek daug žmonių, nestovėtų žmonės atsistoja. Tikrai, kaip matot, labai įdomi, labai smagu. Kuo toliau, to geriau. Kaip jautiesi su šiais rūbais, ar patogu tau? Man labai patogu, smagu demonstruoti šios rūbus. Kur dar čia dvi dizaineriai sakė, tai kaip jums, ar sunku buvo pasiruošti, ar sunku pasiūti šios rūbus visus? Na, jo. Kiek laiko prireikė? Kelių mėnesių. Kokių dviejų, trijų. Jeigu paskubi, tai tada greičiau jau būna. Kaip vertina šiandienos konkurentus? Nematė, mes labai intensyviai ruošėmės. Tai kaip manot, ar šiandien pasiseks? Tikimės. Jo. Da. Matau dvi aukštas panelės, panašias į modelius. Sakykit, kaip jums, ar žinau, kad tu, Aistė, demonstruoji madas ne tik Aziją, tai kaip čia taip atsitiko, kad tau ne per prastą Aziją demonstruoti? Ne, man tikrai ne per prastą. Jeigu pasiūlė draugės dalyvauti, aš visada sutinku. Kaip tu jautiesi šiandien? Ar gražus tau rūbas? Man labai smagu. Gražu. Sakykit, ar jūs visos nestebėjot konkurentų? Taip. Visos mes atbijom dėl to, nes repetavom, ruošimės. Taip, ir nenorėjom demonstruoti savo drabužių, kad visiems būtų sėkmena. Kodėl pasirinkot tokią lėtą dainą šiandien? Todėl, nes mes buvom šiandien koketis. Spratau, sėkmės. Na, o šiais metais trečioji vieta atiteko Žiburio gimnazijos vilioklių kolekcijai Pretty Little Liars. Dizaineriais Milena Šalčiūtė, Laurita Kaminskaitė ir Gintarė Milvydaitė. Beje, šiais metais įsteigta nauja nominacija Top Manekenė džiaugiasi Žiburio gimnazistė Dileta Naumavičiūtė. Antrąją vietą užimė jaunimo mokykla – kolekcija su prieskoniu. O pirmąją vietą ir tradicinį sagos prizą komisija įteikė Prienų ąžuolo pagrindinės mokyklos modeliams, pristačiusiems kolekciją Gėlėta išdaiga. Mokytoja Reda Gelusevičienė.
Kiekvienais metais ta kokybė gerėja, jau lyginant nuo pačių pirmojo. Visus atsimenu. Ir iš tikrųjų įdėtas darbas yra didžiulis, vertas dėmesio ir pagaliau galim pasidžiaugti, kad kyla. Jūs sakote, kokybė kyla, viskas gerai. Organizatorius Sonetas sakė, kad dalyviai neatsižvelgia į temą. Kaip manote, jūs ar atsižvelgia į temą? Va čia yra problemėlė. Neįsiklausu į temą, bet dalis buvo pataikiusių į temų. Ir, aišku, komisija tai labai atkreipė dėmesį ir pirmoje eilėje prizai buvo renkami pagal tai, kaip jie vis dėlto laikėsi užduotos temos. Jums pačiam asmeniškai įdomu žiūrėti avangardo kolekcijas ar būtent kasdieniškas? Man labiau žiūrėti smagu yra elegantiškas gražias kolekcijas, nors tema yra užduodant visus reimus. Kaip manote, ar dalyviai pataikė į mados tendencijas šiuo metu? Šiek tiek pataikė. Ar jums pačiam yra svarbu apranga? Labai svarbu, nes aš toje srityje dirbu. Tai aš ją kasdien matau, kasdien joje gyvenu. Renginys Oazijai seniau buvo labai populiarus. Šiandien dalyvių žiūrovų jau šiek tiek mažiau, kaip manot. O kitais metais jau jis išvis nevyks. Tai kodėl Oazijai išblėsiu? Žiūrint į salę, tikrai neišblėsiu. O ar jisai bus, ar nebus, tada, man atrodo, pažiūrėsim. Organizatoriai sakė, kad nebus. Tai o kodėl nebus, jei nebus? Tai organizatorių klauskit, bet aš per visą tą laikotarpį buvau pagrindinis rėmėjas ir dar kažkaip bus toliau, gal mes pasitarsim ir sugalvosim. Dar aš palieku šansų, nes renginys yra pasisekęs per tiek metų. Mano nuomonė, jis turėtų toliau tęstis, nesvarbu, kas organizuoja. Tai vis dėlto yra vaikų darbas, tegul kuria, tegul dėlioja, tegul džiaugiasi savo darbais ir rodomam visiems.